Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje Nuoga tiesa. Iki naujųjų liko visai mažai, todėl Nuoga tiesa imasi, na, blogo pranašo vaidmens. Tikiuosi, neišjungsit. Viešoje erdvė jau antrą savaitę drioksi nuo labai keistų skandalų. Žiūrėkit, čia Ramūnas Karbauskis, gavęs valdžio dėl to, kad žadėjo pirmas darbas bus, sustabdysime darbo kodeksą, kelsime pajamas, didinsim pensijas, staiga visą energiją nukreipė į kažkieno embriono gynimą, ne? Ir dirbtinį apvaisinimą. Jūs suprantat, dėl ko jie draskosi? Aš asmeniškai nelabai. Po to Agnė Širinskienė, staiga ima aiškinti, kad prezervatyvas yra velnio įrankis. Dabar su savo dienotvarkė žengia į priekį Dovilė Šakalienė, kur čia kartu greta manęs ir padės man šitą laidą vest. Tai, kuris sako, kad nu, tikrai esminis Lietuvai klausimas, mušt ar nemušt vaikus. Nu, toksai va, tai apie ką reikėjo iš karto šnekėti. Ar jums nekyla įtarimų, kad valstiečiai pamiršo savo rinkimų pažadus anksčiau, negu prisiekė jų vyriausybė? Ar vietoj eurų kartais nečiuopėt savo kišenėje kryželio? Skambinkite ir išsakykite savo nuomonę 852-03-4537, o klausimas, kurio aš noriu jūsų paklausti, o gal jūs taip ir norėjote, ne? Ar remsit valstiečius, jeigu jiems nepavyks pagerinti jūsų gyvenimą? Balsuokite. Gal jie išgirs, jie jauni politikai. Tomai, kas galėjo pagalvoti? Ne? Klausimas šildyti ar šaldyti ten tas apvaisintas kiaušialastės, panašu, jums yra svarbesnis negu to 9 metų berniuko, kurį patėvis visiškas, degradavęs patėvis išmetė į lauką likimas. Ne? Jūs prioritetus kaip susidėliojot? Manyčiau, kad jūsų klausimas, jūsų teiginys, netgi labiau teiginys nei klausimas, nėra korektiškas. Labai tiesiai šviesiai pasakysiu, nes mums tikrai rūpi svarbiausia mūsų darbotvarkė, tai ir mes nuosekliai ją gyvendinam. Pavyzdžiui, darbo kodekso atidėjimo klausimas, man pačiam teko Seime pristatinėti šį klausimą, buvo labai sunku, ponas Dagys labai aršiai kritikavo, puolė, nu, kaip opozicija, taip ir turi daryti, aš nieko nesakau, bet mums pavyko. Ir mes tam skiriam visą pusdienį Seime ir ta prasme, ir tai buvo labai svarbus darbas. Tai mes tai pradėjom ir Seimas po pateikimo pritarė darbo kodekso atidėjimui ir visos eilės socialinio modelio įstatymų koregavimui. Tai yra tikrai labai didelis darbas. Mes taupom pinigus, mes nuosekliai gyveninam savo pažadus, tačiau taip užregistruota pataisa iš karto sukėlė lavyną kritikos žiniasklaidoje ir Ramūnui teko tiesiog gintis, tai nėra jo, jis neskyrė tam energijos, tiesiog buvo priverstas skirti, tai dėl to, kad ne tik pasipylė energijos, jūs dabar kiekvienai spaudos konferencijai pasakojat, kaip jūs ten, kaip jums rūpia embrionai. Jūs tiesiog reikia paaiškinti, kodėl yra vienas ar kitokios pataisos, visiškai normalu aiškinti, būtent to ir prašo visada žiniasklaida ir visuomenė. Ir Pone Paluckai, jums kaip atrodo, nėra pamiršta, dienotvarkė visai pasikeitė. Visiškai ne. Aš manau, kad politinė darbotvarkė šiuo atveju diktuoja tikrai niekas kitas, o patys mūsų koalicijos partneriai, valstiečiai, žalieji. Ir tai, aš manau, yra iš įsitikinimo, kas šiuo metu matyti yra svarbiausia. Tai, na, aš tikrai turiu prisipažinti, aš nesitikėjau, kad šie klausimai stos į priekį visos politinės darbotvarkės, bet dabar akivaizdu, kad tam tikra trintis ir netgi konfrontacija iš karto nuo pat pradžių bendradarbiavimo atsirado, nes mes buvome apsibrėžę, kad šie klausimai yra tas skirtis, ne tai, kas jungia, dėl ko mes sutarėme, būtent tai, kas mus skiria. Tai bendradarbiavimą pradėti nuo to, kas mus skiria, aišku, matyti, nėra labai produktyvu ar netgi išmintinga, sakyčiau. Dovilė, o frakcijų bendrai, jūs irgi pritarėt, kad jūs irgi kelsit ranką už ponio Širinskienės įsitikinimus? Ne. Iš tikrųjų, tai šitoje vietoje mes turim aišku sutarimą ir šiaip jau aš manau, kad tai vertas pagarbos dalykas, kad tais klausimais, kurie yra laikomi vertybiniais, ne tik, kad nėra liepiama kaip nors balsuoti, bet net ir nėra teikiamos rekomendacijos, kaip turėtų būti balsuojama. Tai šiuo atveju, man atrodo, kad tikrai yra svarbu būtent toms moterims, kurios turi vaisingumo problemų, joms leisti pasirinkti, kokia procedūra joms yra priimtiniausia ir ką joms daryti su savo kūnu ir reikalavimas
leisti visus sukurtus embrionus, šiuo atveju 3 embrionus įsodinti moteriai į gimdą, yra nuo jos teisų pažeidimas. Ir jeigu mes kalbėsim apie tai, kad vis tik tai būtent vyresnės negu 35 metų. Aš jūsų ir nutrauksiu ir paklausiu jūsų. Žiūrėkit, jūsų dienotvarkė buvo tokia, jūs kalbėjot patys, aš čia skaitau jūsų. Tai žodžiu, su kuriais jūs sėjo. Kone trečdalis Lietuvos gyventojų gyvena ties skurdo riba. Pernai Lietuvoje žemiau skurdo ribos gyveno 22,2% šalies gyventojų. Iš viso 610 tūkstančių žmonių. Ekonomistai kalba apie krizę. Socialinė skirtis didėja, skurdas didėja, migracija didėja. O jūs kalbat apie kažkokių tai embrionų teisės. Apie tai mes iš karto ir pasišnekėsim po trumpos pertraukos. Mes paoponuosim mirties kultūros šalininkui. Taip. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją, kur mes tikriausiai vėl turėsim apie mane kaip mirties kulto šalininkė, ne? Vietoj to, kad pašnekėtumėm apie tai, ar jie dar grįž prie to, ką žadėjo žmonėm, prie savo dienotvarkės ir ar beketina ją įgyvendinti. Tai jau rieškit dabar, nes po to jau nebus galima, nes eisime tikrai. Tai gerai, perėsim prie kitų klausimą, bet taip. Šitas klausimas iš tikrųjų nėra toks paprastas, kaip jis čia negali būti taip ciniškai nagrinėjamas. Nes mes jeigu kalbam apie gyvybę, apie gyvybės apsaugą, embrionas yra gyvybė, žmogaus gyvybė, čia jau bet kuriam kaip gamtos mokslo daktaras, nėra klausimo, kad jis yra ne žmogus. Klausimas, kaip jis saugo, tai iš tikrųjų labai svarbus klausimas ir todėl negali būti jis taip po tokiam kontekste nagrinėjamas. Aš gal ne tam diskusija skirta, bet jis tikrai yra labai svarbus klausimas. Nes kur ta riba ir kur mes riba leisti eksperimentuoti su žmogum, kur ta riba. Todėl, kad ta įstatymo pataisos, kaip tik tam ir skirtos, neleisti. Priimu jūsų kritiką, tik taip, jūs pasakykit, kuo skiriasi va šitas buldozeris, kuris dabar važiuoja, valstietiškas buldozeris, nuo Butkevičiaus buldozerio, kurio jisai priiminėjo darbo kodeksą. Pirmiausia, jis ne buldozeris, o įstatymas įsigalioja nuo sausio pirmos. Tai natūralus svarstymas. Aš nematau čia jokios problemos, kuo sutvarkys tą įstatymą ir eis toliau. Biudžetas įsigalioja nuo lygiai taip pat ir ten neina jokių pataisimų. Kristina, jūs atpažįstat dar valstiečius? Žinot, kurie ėjo į valdžią ir žadėjo ir jūs sakėt, eisit į gatves, jeigu lies valstiečius, jeigu mėgins juos numesti nuo valdžios ir bus kokie nors pakso variantai. Dabar jau. Taip, tikrai taip. Mes sakėm, kad demokratiją reikia ginti, jeigu reikia, tai reikia ginti rimtai ir su šakėmis. Bet, žinot, mes gavome pirmą pažadą dėl darbo kodekso, jis yra įvykdytas. Tai šiaip iš principo mus tai tenkiname. Mes šiuo metu nematom, kas yra blogai. Kitas dalykas, susitikime su ministru pirmininku, jisai mums pasakė, kad jisai stiprės profsąjungų galias, kad mes galėsime normaliai derėti su darbdaviais dėl kolektyvinių susitarimų, kas iš tikrųjų Lietuvoje yra labai mažai. Europos Sąjunga baksnuoja, kad Lietuvoje labai silpnas socialinio dialogo mechanizmas. Mes neturime patirties, mes dar su gerbiamu Sutkum nei karto nebuvom susitikę, nekalbėjom apie algas. O vis dėlto algos yra darbdavių prerogatyva. Suprantat, vyriausybė padalins valstybės sektoriui algas didesnės, kai surinks mokesčius. Tai, man atrodo, čia mes dar nenorim nurauti to vaisiaus, kuris dar nėra prinokęs. Mes laukiam, vyriausybė tikrai vykdy savo pažadus. Pone Lazutka, aš jūsų norėjau paklausti, ko turėtų dabar, nuo ko turėtų pradėti valstiečiai, iš tikrųjų pradėti savo darbą, kad tautos lūkesčiai, jog jiems valdant Lietuvos skurduomeniai prastų, pavyks pakilti nuo dugno, būtų pateisinti. Nuo mokesčių reformos, tik tai tiek, kad dabar jie paveldėjo tą biudžeto projektą ir jo nebėra kada radikaliai pakeisti, bet jie turėtų, man atrodo, planuoti labai rimtą. Bet jie turi energijos, ten dirbtinį apvaisinimą, tai jie čia. Taip, o kodėl jie negalėtų pataisyti lygiai taip pat sėkmingai? Apvaisinimą aš nesu ekspertas, bijau lyginti apvaisinimą su mokesčiais, bet mokesčių sistemos reformą parengti, matyt, reikės laiko, tai būtų labai gerai, kad jie per šitą pirmą pusmetį savo valdžios parengtų jau, ką jie nori daryti ir nuo kitų metų, kad jis įsigaliotų. Tai yra progresiniai mokesčiai, ar jūs matėt šitą pažadą, ar tai yra vyriausybės programa? Yra ten, yra šita ilgalaikė perspektyvoje.
kada rodos visuomenės palaikymas. Kada nors, visuomenės, galvoju, kad visuomenės palaikymas yra. Tai kaip? Kada nors. Taip, yra ilgalaikės perspektyvos, tam datos nėra, bet tikėkime, kad, bet aš todėl sakau, kad iš tikrųjų reikėtų nuo to pradėti, todėl, kad toj programoj rinkiminėje ir dabar yra labai daug tokių gerų dalykų, ką reikia tvarkyti Lietuvoj, bet tam reikia pinigų ir su tais pinigais, kuriuos surinkdavo iki šiol mūsų valdžios, tai šitų dalykų negyvendinsi, jie turi surinkti mokesčių gerokai daugiau ir finansų ministrai paprastai būdavo labai kieti, kai jie kontroliuoja įvairias valdžios institucijas, jis sako, ir tiem neduosim, kadangi nėra valstybės galimybių, tai finansų ministrai jie turi apsukti į kitą pusę, į kad jis surinktų, kad jis kontroliuotų mokesčių inspekciją ir pirmiausia surinktų. O ten yra institucijos, kurios turi kontroliuoti išlaidas. Bet ar be šitos reformos jie besurinks? Su dabartiniais mokesčiais įmanoma tom reformam, įmanoma surinkti? Ne, reikia aišku daryti reformą ir pasistengti, kad būtų lengviau surinkti daugiau. Tai su ta reforma, tai šioje vietoje, man atrodo, ryšto kaip tik biškiai pristingas, perskaičiau stropiai vyriausybės programą, kai prisistatinėjo ministras, premjer ministras Skvernelis, sakė, mes tą pateiksim konkrečiai su programa, kaip tik socialinio draudimo sistemos reforma, taip ir ten nesupratau, kas ten žadama daryti iš principo, nes viskas sustabdoma dėl pensijų kėlimo irgi taip miglotas esant pažadas. Galimybėj esant galimybėj parašyta. Tai čia mane jinai šiek tiek biškiai neramina, kad greičiausiai nieko čia ir gali ir neįvykti. Bijau, kad užsikvietė socialdemokratų sindromą, kurie vis atidėdavo ir nieko nepadarydavo šitoje srityje. Darbo kodeksą, kurie stradavo to kitoj daly, tai tvarko, jie nukėlė šitą darbo kodeksą, kur ir mūsų žmonės palaikė. Iš principo reikėjo tos dalykus tvarkyti ir trišalį tarybos susitarti, bet iš socialiniai daryti, kuris iš tikrųjų žmonės laukia. O čia bus didelis nusivylimas, nes jeigu žmonės tikėjosi, o tas pažadas buvo labai aiškus ir jie nepamatys kitais metais to pensijų atstatymo, perkamosios galios atstatymo, tos 40 eurų, tai iš tikrųjų bus blogai. O čia yra tik politinės valios klausimas, nes kas yra 40 eurų, tai suprantu, mokesčių surinkimas, bet jeigu žiūrėti iš biudžeto formavimo principų, užtenka po gerbiamas Skverneliui pasakyti, asignavimo savo valdytojams visiems. Gal pasakyti, jūs turite 2,8% susimažinti savo išlaidas kitur. Tai nėra sudėtingas dalykas. Krizės atveju mes žymiai daugiau tos dalykus sumažinimus darėm. Ir pakelti pensijų reformą to užtenka. Nu, jau galima ir 8, ir 9 metais tą patį kartuoti. Taip. Bet tada reikėjo gelbėti, šiuo metu jau reikia gelbėti pensininkus, bet reikia politinės valios. Tai mes tos valios nei atsisakėm, nei ištrinėm ką nors iš programos, jeigu ten yra aptakesnė frazė, bet tai nieko nereiškia. Mes turim labai, aš dabar galiu labai atsakingai pasakyti, nes geriau pasakyti švelniau, bet padaryti, negu daug prirašyti ir nieko nepadaryti. Nes realiai mūsų programai, jeigu jūs paimsit tą programą ir rinkiminę, nebuvo labai konkrečių skaičių, bet tų 40 eurų pensininkam. Visur kitur buvo konkretus siekiai. Bet jie buvo. Čia vyriausybės programą, kad jūs nepasakytumėt, mes ten aptakyti. Čia visiškai pakeistas. Tas galbūt kada nors. Sieksime 2017 metų Liepos 1 dienos padidinti vidutinę senatvės pensiją 40 eurų, atsižvelgiant į šalies finansinės galimybės, kartu užtikrintami valstybės finansinį stabilumą, išnaudodami lygiai tas pats buvo parašyta rinkiminiai programai. Mes visur raudoną giją rašė atsižvelgiant į finansinės galimybės, todėl, kad mes nedarbo partija. Mes ne tie, kurie parašo skaičiuką viešųjų ryšių agentūrų nurodymų. Bet argi darbo partija, tai vat aš noriu paaiškinti, apie mirusį arba gerai arba nieko, bet jie finale šitas įvyko. Tai tvarko, ir pas mus vyks. Aš tik noriu pabaigti mintį. Mes pradedam nuo to, ko laukia iš tikrųjų labiausiai Lietuvos žmonės. Embrionų šaldymo. Mes pradedam, beje, šiandien bent keli žurnalistai labai aiškiai tai iškomunikavo, perskaitė programą. Mes pradedam nuo valstybės aparato išlaidų mažinimo. Mes matom, kad prieš tai buvusios partijos prisodino savo žmonių į visas įmanomas šiltasias vietas. Ir tai turi baigtis.
neefektyvus, besidubliuojančių institucijų ir funkcijų periodas turi baigtis. Ir ten mes darysim radikaliai. Ir žmonėm tai labai reikalinga tam, kad pakeltas pensijos. Programos, viskas čia deklaracijos mes ir įsipareigojimus galim parašyti. Jeigu už to nestovi pinigai, tai praktiškai tai nieko nėra. Tai aš noriu paklausti, reiškia, o tas pensijų padidinimas, galimas pensijų padidinimas, bus biudžeto projekte? Biudžeto projekte, biudžeto projekte. Nes jeigu jo nebūtų, kalbėti nėra apie ką. Jūs turit gerą buldozerį, išbandėt su embrionais, ar jį paleisite važiuoti dėl pensijų? Ir ruošiamas tas dalykas. Žiūrėkit, jeigu šnekat apie pensijas konkrečiai, jums matyt reikėjo su ponu Jakeliūnu šiek tiek pasišnekėti ir jisai tą finansavimo šaltinį turėjo galvoje. O galvoje jis turėjo tas įmokas iš sodros, kurios yra pervedamos privatiems pensijų fondams. Bet jeigu šito nesustabdom, tai 40 eurų nebus. Skvernelis pasakė, nesustabdys. Kas pasakė, kad nebus? Skvernelis sakė, šitoj programai irgi parašyta, kad nebus sustabdytas. Tomai, tai 40 eurų kaip finansavimo šaltinis. Šitas finansavimo šaltinis. Mes galim dabar šnekėti apie daugybę įvairiausių išsigūtų. Tai buvo vienas iš realiausių variantų. Aš kur? Nenupirksite mums tankų ar ko? Aš ką tik kalbėjau, nuo ko reikia būtina, moralinė pareiga, nuo ko pradėti, tai yra nuo mažinimo išlaidų, kurių nereikia daryti. Įsileiskime dar žiūrovą ir tada vėl kalbėsime, diskutuosim. Labas vakaras, prašom jūsų nuomonę. Labas vakaras. Antanas iš Kauno, girdėt mane? Taip, girdim. Ir klausom. Aš stebiu laidas ir vis stebiuosi, iš kur toks fatališkas lyguista neapykanta valstiečių ir žaliųjų partijai. Tauta suteikė mandatą ir aš matau dabar, vat, kad mandatą ir toliau suteikinėja. Taip sako, 269, ne 75. Aš stebiuosi, iš kur toks puolimas, tokia neapykanta fatališka. Aš linkiu valstiečiam ir žalėjam, tai ką jūs darot, darykit toliau. Atsiminkit vieną gerą taisyklę. Šunys loja, o karavanas eina. Tegul visos šunys kalės loja, o jūs darykit tai, ką darot. Ačiū Jums labai, ačiū už Jūsų nuomonę, ačiū, kad pasidalinot. Prašau. Pirmiausia, tai tokia frazė, kad labai yra jokinga girdėti, kai konservatoriai kalba apie pensijų didinimus ir kaltina, kad tai nepadaroma iš karto ir duoda save kaip pavyzdžius. Galima, tada prasme, reikia daryti, o ne tada, kad šauna į galvą. Aš pasakyčiau taip, kad pritariu, ką kolegė profsąjungietė kalbėjo. Iš tikrųjų, tie santykiai, darbo santykiai Lietuvoje yra visiškai išreguliuoti. Per visą nepriklausomybės laikotarpį niekas iš tikrųjų, ne viena vyriausybė, nedirbo, kad tos santykius suderinti. Ir kalbėjimas apie kažkokį socialinį dialogą, tai yra, nu, ta prasme, yra visiška fikcija, kai nėra kam to dialogo vesti. Mes, aišku, galime kaltinti profsąjungas, kad jos yra silpnos ir kad jos nepritraukia žmonių ir taip toliau. Bet kaltinti tą, kuris niekada neturėjo instrumento šitoj neoliberalizmo citadeliai, sakykime, Lietuvoj, tai yra irgi, ta prasme, nesažiningas žingsnis. Iš tikrųjų, pirmiausia, aš manau, šitas darbo kodekso, kuris buvo stumiamas buldozeriu, atidėjimas bent ir pusę metų, yra iš tikrųjų ta galimybė dabar pabandyti tos santykius kažkokiu tai būdu suderinti, sureguliuoti ir tada kalbėti toliau, tada kalbėti apie kažkokius naujus įstatymų projektus, kaltinti, ką valstiečiai padaro, nepadaro. Aš manau, kad kol mes nepriėmė iki tam tikro santykių sureguliavimo arba bent jau mechanizmo užvedimo tam padaryti, o ta prasme, kad jie padarė su šito dirbtinio apvaisinimo stabdymo įstatymu ir kaip pragmatinės politikos ir kaip viešųjų ryšių politikos klaida, tai taip, nes ta prasme dabar valstiečiai vietoj to, kad diskutuotų apie tos dalykus, kuriuos jie akcentuoja, keitimą darbo santykių, jie leidžia liberalams taiga dangstyti savo korupcinius skandalus einant mitinguoti, toliau konservatoriams pulti ir ta prasme, tai yra iš tikrųjų jautrus klausimas ir šiaip jau Karbauskis kaip jautrus populus to balso klausytojas, politikas,
mane nustebino šitas jo įjimas, nes iš tikrųjų tai jau rinkimų metu, kai jie pradėjo kalbėti apie tai, tai buvo nepopuliaru iš tikrųjų. Jam kaip politikui, kuriam rūpi populiarumas, ką visuomenė galvoja, tai yra labai klaidingas įjimas, nes iš tikrųjų visuomenė yra pažengusi jau kur kas toliau, negu diskutuoti šito, ta prasme, tokiam pradiniam etape, tai aš manau, kad čia reikėtų užbaigti šitą jiems ir reikti... Jūs bėgėjai studijavot kada nors? Aš daug ką studijavau. Mes dabar jau... Manau, kad ne, tiesiog... Pone Dagy, žinokit, negrįšim. Čia aš labai gerbiu jūsų įsitikinimus, bet mes dabar norim... Pone Gentvilai, ar jums padėjo šita tokia staiga suvešėjusi ta, ta prasme, vertybinė dienotvarkė, tie kryžiukai vietoj nuo slogos? Tai šita... Vėl grįžot prie tos pačios klausimus. Ar padėjo jums, ar padėjo jums, kad iškrito... Sakot, baigiam ir iš naujo vėl pradedam. Nu. Taip. Taip, ar padėjo jums pabėgti, nu, ta prasme, darbo kodekso vis, ir tai, kas yra, tai, ką žadėjo jie ir... Šiaip tai reikia gerbti tautos valią ir tauta pasitikėjo valstiečių ir žaliųjų sąjungą ir jie tikrai turi teisę daryti tai, ką jie pažadėjo daryti, bent 100 dienų. Tai aš tikrai nesiemu kritikuoti, bet aš keliu abejonę, ar pirmieji projektai, kurie yra registruojami Seime, yra tie, kurie iš tikrųjų pakeis žmonių tikėjimą ir viltį. Aš labai noriu, kad jum pasisektų, bet šiandien, kaip tai elgiamasi, tai panašiau yra į Lenkijos atvejį, iš tikrųjų, kur yra įmamasi tokių radikalių vertybinių dalykų, o iš tikrųjų pažadai, kuriais atėjo valstiečių sąjunga, tikrai nėra dėl pagalbinio apvaisinimo. Jie atėjo vilti sužadinti Lietuvos kaimui, sustabdyti smurtą, jie atėjo sustabdyti tam emigraciją, padėti Lietuvos provincijai atsigauti. Aš nedirdžiu iš tikrųjų temų ir įstatymų projektų šituose, tai aš labai linkiu, kad jum pasisektų, bet šiandien diskusija sukasi apie vertybinius dalykus ir aš kaip liberalas rytoj kviečiu 1 valandą prie Seimo į akciją už dirbtinę apvaisinimą. Už akcijas, bet, žinokit, net neleidžiu Zepkinai kviesti gerai. Akcijas. Tai, Dovile, aš norėčiau jūsų paklausti. Žiūrėkit, na, ar šitas pasi... Ar jūs pati atpažįstate, ar jūs iš tikrųjų jaučiate sąžininką prieš rinkėjus, kada šitaip viskas pasikeitė? Iš tikrųjų, tai kaip ir kalbėta apie darbo kodeksą, šitie klausimai pajudėjo, bet taip pat ir apie smurto pajudėjo. Šiaip jau mes praeitą savaitę registravom pataisas dabar galiojančiam vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymui, kad pagaliau po 20 metų kažkokio tai nu, visiško Seimo įstrigimo nesuvokiant, kad na, reikia aiškiai apibrėžti smurtą prieš vaikus, reikia jau uždrausti visų formų, reikia pagaliau duoti įrankį į rankas socialiniam darbuotojam, vaiko teisų apsaugos specialistam, teisėsaugininkam, kad jie galėtų suvokti, ką daryti, kai randi girtą kūdikį, ta prasme, girtų kominių tėvų apsupti kūdikį. Beje, kartais ir kūdikis būna girtas, iš tikrųjų, kad tai yra smurtas prieš vaiką ir taip toliau. Tai mes šituos klausimus taip pat judinam. Bet, žinot, aš vis tik tai noriu būti sąžininga ir šitoje vietoje pasakyti tą paskutinę pastabą, nors, aišku, vis bandam nueiti nuo tos temos, bet Ramūnui iš tikrųjų rūpi. Ir per visą tą laiką, kai aš jį pažįstu, aš galiu pasakyti, kad jisai, kalbant apie šitą dirbtinio apvaisinimo klausimą, jis tikrai to nedaro todėl, kad jis nori, kad moteris patirtų papildomų kančių, kad moteris, na, iš tikrųjų patirtų žalą. Jis iš tiesų yra... Atsiprašau. Ponė, nu, kiek galite tą propagandą kalbėti, ko nepagrįsta jokiais mokslinės stebėjimais? Ponas Dagy, tikrai norėčiau pagarbos... Aš norėčiau, kad jūs nemeluotumėte čia atsėdę. Ne, dabar... Taip, negalima pasistenkite pabaigti. Ciniškai meluoti. Nes mokslinių duomenų tai ponas Dagy, jūs net nesuvokėte, kad šitoje vietoje aš kaip tik ir ginu Ramūną. Ir aš noriu pasakyti, kad aš tikrai matau, kad Ramūnas yra absoliučiai įsitikinęs, kad tai, ką jisai na, šioje vietoje siūlo, tai yra dėl vaikų ir tų pačių moterų tačiau, gerovės. Jisai neturėtų būti įsitikinęs, jisai turėtų, jeigu yra toksai kontroversiškas dalykas, tai reikia dialogą, reikia kalbėtis, reikia rengti tai, klausimus, aš reikia suprasti, ir aš o ne važiuoti buldozeriu. Ponas Dagy, tiesiog susivaldykite. Iš tikrųjų, ką mes norim padaryti šitoj, ta prasme, su visa šita programa, duoti visuomeniai kokybiškesnį gyvenimą ir įveikti daugelį dalykų nuo socialinės atskirties ir skurdo ir smurto ir tikrai daugelio problemų, kurias patiria mūsų šeimos ir mūsų visuomenė ir mūsų vaikai. Dabar šito klausimu, taip, aš manau, kad tai yra kontroversiška situacija ir taip, aš manau, kad dialogo reikėtų. Bet šitoj vietoj vis tik prašau nedemonizuoti Ramūno ir nemanyti, kad jis yra tas žmogus, kuris yra automatiškai prieš progresą, automatiškai
smurtui prieš moterų teisės. Iš tikrųjų, taip nėra. Mes su juo šiandien turime skirtingą nuomonę dėl embrionų šaldymo, bet tai vis tiek netrukdo mums gerbti vienas kitą ir geranoriškai bendradarbiauti. O jūs galite pasakyti, ar jūs šnekėjot? Dėl algų tomui tikrai norėčiau perduoti. Tai gal jūs tarėtės, gal tai yra taip pat svarbu pas jūs. Aš norėčiau, kad jūs pakviestumėt į diskusiją poną Sutkų, čia aš tiesiog užvesiu, jeigu galima. Tai dėl algų dabar. Aš tik tai dar priminsiu, dar be smurto įstatymo, dar keletą svarbių pataisų, tai yra sodros lubų nuėmimas, tai yra pinigai į biudžetą. Mes tiesiog buvo milžiniška ilga diskusija apie tai, ar turtingi turi mokėti, ar turi turėti tas lubas ar ne. Mes pasakėm labai aiškiai, ne. Nes reikia pinigų biudžetui ir pensijom. Išmokų lubų nebeliks. Tai yra kita tema visiškai. Ir tai yra ne mūsų vaja. Ta pati tema. Jo. Tai ta pati. Ta pati tema. Tai nes dabar, jūs dabar ketinate nuimti ir išmokų lubas. Ta prasme, kad solidarumo toj vietoje jau nebebus. Nežinau, negaliu iki galo atsakyti šitą klausimą, aš pats dar įsigilinsiu dėl išmokų lubų, bet įmokų lubas labai aiškiai. Vyriausybės programai parašyta. Jo, bet dabar labai svarbu buvo sustabdyti tai, kas buvo padaryta su neteisinga struktūrinė reforma. Tai yra įmokų lubos, kurios naudingos tik tai turtingiams. Tai šitas dalykas yra nuimamas. Ir dar yra kita pataisa dėl lengvatų gyvybės draudimų. Irgi, manau, Romas labai tikriausiai labai gerai įvertins. Tai tamsi daromi dalykai labai svarbus ekonomikai ir tam skaidriai mokestiniai sistemai. Bet svarbiausias dalykas tai yra tai, kas vyksta su darbdaviais. Tai aš jaučiu, kad dabar yra tas momentas, kai darbdaviai gali žengti į sceną ir pasakyti, ne, ir pirmą kartą galbūt istorijoje, ne tik tai paklausti, ką valstybė dėl jų gali padaryti, bet ir ką jie gali padaryti dėl valstybės. Pane Sutkau, ką galit padaryti dėl valstybės? Žinot, jeigu yra tikėjimas valstybė, tai galima dėl jos viską padaryti. Pavyzdžiui, dalintis pelnu. Tai pelnu visą laiką yra dalinamas, nėra taip, kad jis būtų visas pasiimamas ir nebūtų jokių dalybų. Bet ko verslas visą laiką nori? Tai verslas visą laiką nori dialogo. Ir to dialogo mes neturėjom praktiškai nei su viena valdžia, va štai konservatoriai. Paėmė, padarė naktinę reformą, nei tarėsi, nei kalbėjo, paskui ten jam langus kažkas daužė, buvo jie nepatenkinti, ar ne. Atėjo socialdemokratai vėlgi, reiškia, mes sakėm, na, šnekėkim, žiūrėkim. Tai, jūs pasitarimą su mumis dėl dabar. Nebuvo dialogo. Tvarkoja. Tai čia tik tai viena tema. Bet aš tik tai dar kartą sakau. Nei viena vyriausybė, nei viena valdžia per tuos visus nepriklausomybės laikus nuo 91 metų, pradedant, reiškia, nuo premjero Vagnoriaus, neturėjo ekonominio plano. Ir, o čia dabar, o jūs skaitėt vyriausybės programą, spėjot? Aš skaičiau vyriausybės programą. Čia yra tai, skaitysiu, ko nebuvo? Skaitysiu dar. Tai, bet tai nėra ekonominis planas. Ekonominis planas yra, kai tu matai, nežinau, 5 metus, 10 metų į priekį ir tada tu supranti, kas bus. Nes aš jums pasakysiu dabar skaudžią tiesą. Mes negalim Lietuvoje daryti tą, ką mes norim. Tai, kad reiškia, nėra uždarų sienų. Mes gyvename Europos Sąjungoje, 450 milijonų gyventojų, atvira rinka, laisvas prekių, įsiklausykit, laisvas prekių, paslaugų, darbo jėgos judėjimas nėra muitų ir taip toliau. Taip. Tai štai reiškia, kaip vienoje konferencijoje mes buvom kartu su ponu Palucku, man labai patiko jo mintis, kai jis pasakė, kad šiandien Vilnius konkuruoja ne su Kaunu, su Klaipėdo, su Londonu, ar ne, miestai konkuruoja. Nebe šalis konkuruoja, miestai konkuruoja, suprantat, reiškia, ir taip reikia galvoti. O vis tiek, toksai vienas tyrimas žurnalistinis pasakė, kad o tas pelnas offshore'ose, ta prasme, dalintis jūs norit ar nenorit? Iš karto po trumpos pertraukos. Gerai, ponia Gentvilai?